Na, aš nepasakyčiau, kodėl visus statymus reikia atlikti internete. Aš statau punktą. Punktą taip pat statau. Ne visi punktai mane mėgsta, kaip žinom, bet aš statau ir top sporte, pastatau šiek tiek ir orakulę. Tai ir pilnai galiu su tavim sutikti, kad punktuose yra nulipdyti, kaip tu sakai, tą lapelį daug smagiau. Pamatai, pabendrauji su žmonėm, pamatai, kuom gyvena žmonės, ką stato, kokios jų nuotaikos. Tai tikrai toks, kaip sakyčiau, socialinis reiškinys statymas punktuose. Tai šitą dalyką aš labai mėgstu ir tikrai nėra taip, kad viskas statau interneto, atvirkščiai netgi. Pirma, pravažiuoju per punktus, susistatau per punktus ir tik tai tada statau internetu. 10-15 pralaimėjimų serija. Na, visų pirma, jau buvau atsakęs kažkada kažkam turbūt, bet aš neskaičiuoju serijų statymais. Pavyzdžiui, Šili pralaimėjo 5 statymai, pralaimėjo 10 statymų. Aš savo rezultatų skaičiuoju dienom. Jeigu diena baigėsi minuse, blogai. Jeigu antra diena baigėsi minuse, labai blogai. Jeigu trečia dar blogiau. Jeigu 8-10, tai jau yra, kaip aš sakau, gili krizė, didelis košmaras. Na, bet aš viską darau taip, kaip daręs iki šiol. Nei mažinu sumų, nei didinu sumų. Tiesiog statau kaip statęs, nes jau iš tos didelės patirties, iš 4 metai pliusavimo, aš žinau, kad tiesiog tokie dalykai būna. Galbūt geriau būtų juos pralaukti, kada jau jie užeina. Na, bet aš pasikeikiu, taip sakant, pasispjaudau ir nieko labai kitaip nedarau, nes tiesiog žinau, kad tai būna. Būna geri laikotarpiai, būna blogi laikotarpiai ir nieko nepadarysi. 50 statymų yra šiaip, nematau tame didelės problemos. Vat jeigu 10 dienų iš eilės minusą, tada jau problema yra labai didelė, bet kaip sakau, tiesiog statau kaip statas. Tai yra darbas, yra rizikos ir yra tokia galimybė, kad ateis blogas laikas, kuris truks, kad ir tas pačias 10 dienų, tai stengiasi prakentėti ir per gerą laiką atsijimti. Svarbiausia lažybose, kad geri laikotarpiai sektų ilgiau negu blogi laikotarpiai. Ir tada vėliau ar anksčiau tavo bankas vis tiek pakyla aukščiau, negu buvo prieš tai aukščiausiam taške.